turėjom 5 stovyklas skirtingose miestuose su skirtingais tikrai labai gerais treneriais. Kiekvienoje stovykloje atvažiuodavo profesionalus treneriai dirbantys su aukščiausio lygio komandomis. Turėjom 5 stovyklas, čia buvo paskutinioji, turėjom vieną tarptautinį turnyrą Italijoje ir finišuosim su tarptautiniu 4 komandų turnyru Kaune. Kiekvieną stovyklą rezultatai tikrai kyla, meistriškumas tikrai auga ir tiek fizinės galimybės, nes dirba ir fizinio rengimo treneriai, pasiekia ir dirbantys su Lietuvos rinktinė vyrų, tiek ir individualus. Individualios savybės, meistriškumas irgi kyla ir matosi rezultatai, būtent išreikšti statistiniais rezultatais, kurio mato moksleivių lygos čempionate. Kaip jums patiko? Naudos duoda ar ne kažkas? Tai žiūrėkit, neužmykit vasarą ant pečiaus. Formoj laikykite save. Ir, kaip sakyt, sėkmės turnyre. Jeigu norėsi dar kada turėti tokias sąlygas, viskas jūsų rankose. Visą laiką geras žaidėjas yra paklausoj. Visą laiką geras žaidėjas yra reikalingas. Tapkite va tuo geru, tuo reikalingu. Jums tokios sąlygos bus. Akivaizdus yra skirtumas, kur buvo pirma stovykla ir kur dabar va galutinė 5 stovykla. Aišku, projektas yra aukšto lygio, treneriai aukšto lygio suvažiuoja įvairių patarimų mergaitėms ir žaidimo gudrybių, tiesiog sunku ir pasakyti. Mes ruošiamės labai rimtai tam turnyrui ir tikimės geriausio rezultato ir parodyti tai, ką jos pasiekė per tas 5 stovyklas ir aišku siekti pergalės. Jūsų pagrindinis tikslas – patekti 12-uką kitais metais ir važiuoti į Europos čempionatą. Jūsų tikslas – tam turėsit sezoną. Mums čia visiems matosi, kad jūs tikrai padarėt gerą pažangą. Tai nesustokit, reikia toliau dirbti. Jeigu norit kažką pasiekti, o čia visi mes tam ir esam, kad padėtume.